Laidą pristato. Auksinė mintis. Per kratą Čekuolio bute pareigūnai atrado gyvenimo prasme. Plačiau miestelio naujienas aptars politikų klubas. Štai, kolegė, džiugi naujiena. Nu ką, kiek naujiena, tad džiugi. Taigi pagaliau, šiais metais bus baigtas beveik 6 metus trunkantis didžiausios Panevėžio įmonės ekrano kineskopo gamyklos bankrotas. Kut tu sakai, negolia būt? Taip, kolegė, deja taip. Ir kasgi dabar vietoj tos gamyklos bus? Na kas, kas, nieko. Prieš keletą mėnesių buvo parduotas paskutinis buvusios įmonės pastatas ir tai baigtas viso turto išpardavimas. A, tai kažkas viską išpirka, ne, ir tiek? Na taip, tik va dar teks įmonės teritoriją suskirstyti į atskirius sklypus kiekvienam savininkui, kurių yra apie 500. Oho, tai vienu žodžiu ekrano nebar. Taip, vienu metu daugiau kaip 6000 darbuotojų turėjusio ekrano gamykla išnyko. A, tai kas dabar tibusiai? O dabar ekrano gamyklos teritorijoje kuriasi gamybos, prekybos, logistikos, sandėliavimo įmonės. Kai kurie pastatai lieka tušti. Ir manoma, kad jie buvo įsigyti tikintis pelningiau parduoti. A, tai kažkas dabandys biznį tenai prasukt. Bet tai palauk, tai kuk pusvelčiai viskų pardavė, kad jau tiep įsipuola pirkt. Na, nekilnojimo turto ekspertų 300 milijonų litų įvertintas įmonės turtas atpygo iki 60 milijonų. Tačiau jis buvo parduotas šiek tiek brangiau. Ei, palauk, tai kur dingo 240 milijonų? O 240 milijonų nusinešė krizę, nes bankroto procedūra iš pradžių buvo numatyta baigti per 2-3 metus. Tačiau planus sujaukė užklupusi ekonominė krizė. Palauk, čia visi dabar visas savo nelaimės ir nesąmonės nurušo ant krizės. Taigi vietoj 2 metų bankroto administratoris turėjo darbo net 6 metus. Tai ko ne biznis? Biznis. Tai kiek jam išmokėta per to 6 metus, a? Na, ši informacija neskelbiama. Bet va, skolų buvo labai daug ir su nieko nesiskaityta. Nedarbuotojams liko iki 10% įsiskolinimų. Na tai jau aišku, žmonės tos pinigus matys kaip savo ausį. A kitiems skolininkams kas? O kitiems nieko. Nebeliko jiems nieko. Nu va, at gamykla, nu. Geri žmonės ir pamirties dar sugeba gerų darbų padaryti. O čia liks tik skolos, prisiminimas iš tos gamyklos ir tiek. Negražiai baigės, negražiai. O pažiūrėk, jei būtų persimėti gaminti šiuolaikiniais televizoriais. O? Dabargi visi panevėžiečiai algas gautų tais televizoriais ir visi kiniečiai mum pavydėtų, kad mes tokie išmanus ir turim tokius televizorius. Bet va, bankrotas ir hana. Na, nebepykite, kolegė. Kas buvo, pražuvo, reikia optimistiškai žiūrėti į ateitį. Tu man neaiškink, kur aš turiu žiūrėti. Televizorin man maloniau žiūrėti, negu tuščių gurgiančių pilvų tavo ton ateitin.